Tai buvo ganėtinai retas įvykis, kai susijungė dvi organizacijos vardant vieno bendro tikslo. Pagrindė tai buvo coaching staffo pakeitimas. Bandymų metu žaidėm su Aloba, kuris yra irgi smokeris. Sveiki, čia Sporto topas ir šiandieną mes turime Richardą Lukaševičių, kuris yra profesionalus Team Heretic žaidėjas. Sveikas. Labas. Ir profesionalią karjerą pradėjau gana senai, beveik 2 metai praėjo, kai pasirašėjau būtent sutartį su Team Giants, tada žaidėjai už London United ir tada galiausiai tavo kelias prasitęsė ir su komanda OG. Ir būtent žmonėms ganėtinai įdomu, kas įvyko su pačia organizacija, kai tai buvo ganėtinai retas įvykis, kai susijungė dvi organizacijos vardant vieno bendro tikslo. Tai įdomu, kaip būtent paveikė jūs kaip žaidėjus. Kai mes buvom London United, tai buvom sunkiai situacijai, kadangi mums reikėjo keisti žaidėją ir buvo šiokių tokių finansinių problemų, tai London United ieškojo sprendimų, kaip tai išspręsti. Taip gavosi, kad jie susitarė su OG, kad galima būtų daryti partnerystę ir tom OG ir padėjo, kad jie šituo susijungimu mes tiesiog gavom didesnę finansinę paramą ir tai labai padėjo komandai. Ja. O su OG rosteriu jūs padarėt ganėtinai didelę pažangą, lyginant su būtent su London United. Ir kas tai privertė ir kaip jums pavyko pasiekti tokią pažangą? Pagrindė tai buvo coaching staffo pakeitimas. Mes išmetėm italų coachą Jointą ir pasiėmėm Salą ir Strongą, coachą ir assistant coachą. Ir būtent su jais mes, galim sakyti, pradėjom treniruotis naujai, kūrėm naują struktūrą, viskas buvo naujai ir jų pagalba buvo labai svarbi ir tiesiog per tas 3-4 savaitės mes patobulėjom daugiau tikriausiai negu per pusę metų. Aišku. O tiek su London United, bet tiek ir su OG jūs keliauti į bootcampus ir vieni žemesnių jūsų bootcampų ir teko ir girdėti ir mums, kad vyko Portugalija ir kaip tai padarė įtaką jums kaip komandai. Jo, OG turi savo namus kaip gaming house Portugalijai, prie Lisabonos. Tai iš tikrųjų tie 2 bootcampai buvo labai didelė priežastis, kodėl mes taip gerai pasirodėm LCQ, nes sąlygos buvo idealios, mes visą laiką buvom kartu, laiką leidom kartu, buvo daug ir be Valoranto veiklų, visos sąlygos buvo idealios ir būtent tenai mes patobulėjom labiausiai, susidraugavom. Tai jo, tie 2 bootcampai, nes jie buvo 2 Portugalijai, vienas po kito, tai tikrai buvo game changer. Supratau. O žaidžiant už didelės organizacijas kaip OG arba Giants, vis tiek yra rėmėjų spaudimas. Ir ar tu jautiesi šiek tiek suspaustas, kai negali naudotis tam tikrų prekės ženklų, ar esi pririštas prie kitų? Na, iš tikrųjų, aš neturėjau tokių problemų, todėl, kad tokie dalykai kaip pelė arba ausinės, net jeigu ir yra sponsoriai, komandos vis tiek leidžia naudoti, galima sakyti, bet ką, nes kitaip tai kenktų žaidimo kokybei. Ir ne viena organizacija nenori paaukoti rezultatų dėl sponsorshipo. Tai iš tikrųjų su to problemų nebuvo nei su Giantais, nei su OG, viskas buvo puikiai. Dabar rudenį turbūt vyko vienas svarbesnių etapų Valorant, būtent franšizės. Ir kaip tu pats jauteisi per šį etapą? Buvo keista, nes iš pradžių mes galvom, kad OG dar turėjo šansų patekti. Tai aišku, mes tikėjomės, kad OG pateks į franchisingą ir tada mes galėsim likti su savo komanda. To nevyko, tada jau buvo, nebuvo toks kaip šokas, buvo pam ant pam, ar pateks ar ne. Tai nuliūdom, bet vis tiek dar buvo galimybė, kad kitos komandos paims. Iš aplinkos aš labai daug girdėjau žmonių iš Valoranto scenos visą laiką sakė, kad aš neturėčiau rūpintis, kad aš 100% pateksiu, kadangi esu AGL-as, esu vienas iš 5-6 AGL-ų, kadangi 10 komandų, tai man turėtų būti vieta. Bet kai laikas ėjo, tai vis ilgiau ir ilgiau aš nesulaukiau rimtų pasiūlymų. Kelios organizacijos
turėjo susidomėjimą, bet grubiai tariant, aš turėjau tik vieną rimtą pasiūlymą, tai aš kaip ir nelabai turėjau pasirinkimą. Team Heretics man pasiūlė prisijungti prie jų komandos ir tai buvo pakankamai vėlai, aš tikriausiai buvau paskutinis IGL'as Europai, kuris prisijungė prie franchisingo, tai galima sakyti, tai buvo kaip ir jau paskutiniai momentai. Jeigu jie būtų pasirinkę kažkokį kitą žaidėją, tai aš jau nebeturėčiau galimybę prisijungti, tikriausiai. Tai nebuvo labai lengva, daug laukimo, šiek tiek streso, nes nežinai, kokia bus ateitis, bet viskas baigėsi gerai. Kaip ir pats minėjai, vis tiek esi vienas stipriausių IGL Europoje, bet prisijungęs prie Team Heretics tu pakeisi ir savo rolę, nes būsi nebe daugininkas, o ne iniciatorius. Kaip manai, kaip tau tai pasikeis būtent tavo žaidimą? Jo, aš pakeičiu savo rolę iš smokerio į supportą. Tai vyko todėl, kad mes bandymų metu žaidėm su Alova, kuris yra irgi smokeris, mes žaidėm tą patį rolę ir treneriai tiesiog pasiūlė tokį sprendimą, kad duok jam žais smokeris, o tu pasibandyk ant supporto, ant initiatorių. Tai aš visą laiką tos agentus žaidžiau rankedas ir ten gal kažkur miksuose, lietuvių turnyruose. Tai man nebuvo kažkokia nepažįstama rolė, bet komandą žaidžiau pirmą kartą, tačiau po pirmos dienos aš iškart visi pamatė, kad labai tinka, kadangi aš, kai dželinu, man nebereikėjo sakyti initiatoriam, ką jam reikia padaryti. Aš galėjau pats kontroliuoti visus pagrindinius procesus, visą laiką būti toj grupiai, kuri ar ima mepo kontrolę, ar agresyviai žaidžia gynybai. Tai iš tikrųjų tai iš pirmo žvilgsnio jau buvo geras pokytis. Ir laikui praėjus mes jau treniruojamės, nežinau, 2-3 savaitės. Tai viskas labai gerai. Nes irgi Avova yra, kai mes žaidėm ir Avova žaidė, aš mačiau, kad jis daro tą, ką aš daryčiau. Tai kai dabar mes žaidžiam, man nereikia rūpintis, kad mano smokeris gal kažką darys ne taip, kaip aš noriu, nes jisai puikiai supranta žaidimą, jam nereikia daug sakyti, jis imasi iniciatyvos pats ir šitas change'as, manau, labai puikiai bus ateityje. Minėjai, kad su komanda žaidžia 2-3 savaitės, bet jūsų laukia ganėtinai įdomus turnyras, žaisit Indijoje. Ką apie tai pats manai? Jo, mes po kelių dienų išskrendu į Indiją, žaisim tenai turnyrą, bus 7 Azijos komandos ir mes, europiečių komanda. Kokia bus patirtis, nežinau. Tikriausiai bus smagu vien dėl to, kad tai yra Indija, kita šalis, kitas regionas. Taip pat susitiksim su komanda. Tai buvo viena iš priežasčių, kodėl mes sutikom važiuoti, nes vis tiek mūsų pagrindinis tikslas yra LANas Brazilijai, kuris bus vasario mėnesį, bet iki tol gauti LAN patirties, manau, kad yra labai svarbu susidraugauti su komanda, pamatyti viens kitą gyvai, žaisti gyvai. Iš vis LAN experience yra svarbiausia patirtis e-sporte. Tai būtent dėl to mes sutikom važiuoti ir kai bus, nežinau, mūsų tikslas yra pasibandyti žaisti LAN aplinkoje, pasibandyti žaisti prieš kitus regionus, nes vėlgi Brazilijai bus ir kiti regionai. Ir tiesiog pažiūrėti, ar tai, ką mes treniravomės dabar, ar eina teisinga linkme. Taip pat ganėtinai įdomu ir kitos komandos, kurios po frančizės įgavo naujus rosterius. Tai būtent tavo nuomonė, kas manai dabar bus stipriausia komanda Europoje? Na, mano nuomonė labai nesiskiria nuo daugumos, tai yra 3 geriausios ant popieriaus komandos, tai Fnaticai, Navi ir Liquidai. Navi tai čia buvo FPX-ai su Sinedu. Aš manau, kad jų komanda susilpnėjo. Artis buvo labai svarbus žaidėjas jų komandai. Ne tik žaidimo prasme, bet jis yra labai vokalus, labai emocingas žmogus. Ir komandai tai turi labai didelę vertę. Ypač kai kiti FPX-ų, tiksliau Navi žaidėjai, ten yra keli rusai, ukrainietis, jie yra mažiau emocingi. Ir manau, kad Artis jiems labai padėjo. Kaip dabar bus su Sinedu, nežinau. Fnaticai visą laiką buvo geri, jie gavo 2 beveik idealius žaidėjus, Leo ir Chronicle. Jie abudu yra tiesiog aukščiausio lygio žaidėjai, tai jie turėtų būti dar stipresni negu buvo prieš tai. O Liquidai, vėlgi, superstarų line-upas, mano vienintelis
rūpestis dėl tos komandos, tai Redgaras, jisai yra geras AGL'as, bet man įdomu bus, kaip jisai galės reikšti savo mintis angliškai, nes visą laiką kalbėjo rusiškai prieš tai ir jo individualus pasirodymas kartais būna pakankamai silpnas. Bet jeigu komanda veiks gerai, tai tas individualumas neturės didelio pokyčio. Tai šios 3 komandos. Supratau. Ir pabaigai norėtųsi išgirsti tavo svajonių komandą ir trenerį. Mano svajonių komanda. Nu tai aš. Be abejo. Tada tikriausiai Nacas, kuris žaistų Sentinelio roliai, Sentinelio Viperio roliai. Dėl dualisto nesu įsitikinęs, gal tas pats Ardis. Manau, kad yra Europoje daug dualistų, kurie labai geri, kaip Derkė, Ardis, Sinedas, tai nežinau, kuris nors iš jų. Taip pat manau, kad komandą labai norėčiau žaidėją kaip Destrinas. Gal tai nebūtinai būtų Destrinas, bet tokio tipo žaidėjas, kuris visiškai pasiaukoja dėl komandos, daro visą darbą, kurio žiūrovai nemato, kuris, iš tikrųjų tokie žaidėjai laiko komandos pamatus. Tai, tiksliai neįvardinsiu, bet kažkas tokio tipo. O 5 žaidėjas, kas čia būtų? Smokeris gal. Nežinau, jokio preference neturiu, bet kažkas iš top žaidėjų. Gerai, dėkui tau. Sėkmės Indijoje, sėkmės Brazilijoje, sėkmės ateityje ir iki kitų kartų. Ačiū.